Aš žurnalistė Dominyka Bukšaitytė ir šiandien su jumis sveikinuosi iš Ukrainos sostinės Kijevo. Sveiki, esam Lenkijos pasienyje Pševudo miestelėje. Esu viename sostinės striptizo klube. Sveiki 15 min žiūrovai ir skaitytojai. Prie mikrofono Aistė Čičiurkaitė. Tęsime žygį per Lietuvą su mokytojais. Prieš kelias savaites liepsnojusių ūkininkų laužų valdžia nepamatė. Par visos reklamos, kurios vakar matėme gatvėse, išnyko. Netrukus išskirtinis 15 min pokalbį su Marku Riute. Ar mes dabar galima sakyti esame jūsų ofise? Taip, taip. Tiems linkiu saugios kelionės ir dalinuosi keliais patarimais. Lygiai 2 metai nuo tos dienos, nuo to ankstyvo ir žiauraus ryto, kai Rusijos diktatorius paskelbė karą kaimyniniai valstybei. Antradienio vakarą laikinoji Seimo tyrimo komisija priėmė išvadas. Sveikinuosi iš tikriausiai vienos įdomiausių vietų šį vakar Vilniuje. Tai Vilniaus oro uosto lėktuvų stebėjimo aikštelės. Kinijoje sparčiai plinta šis virusas. Aš noriu dar pažiūrėti, aš noriu visą Euroviziją su jumis žiūrėti.